Labadiena, gerbiami Delfi TV žiūrovai. Šiandien studijoje pas mus vieši broliai Lavrinovičiai bėgimo takelyje. Seserys dvynės Milda Eimontė ir Monika Bytautinė. Anksčiau jos žinomos buvo kaip seserys Vilčinskaitės. Na, pirmiausiai kalbame su jomis apie neseniai pasibaigusį Hanoverio maratoną, kur Monika finišavo septinta. Antrą kartą įvykdė pasaulio čempionato normatyvą ir pagerino taip savo rekordą asmeninį. Papasakok, na, kas pavyko, kas nepavyko šitą maratonę, ar tas rezultatas toks, kokio tikėjaisi, ar viršijo lūkesčius? Iš tikrųjų, labai bijau maratono, nes gal truputį ir jaučiausi nepasiruošus. Ir nežinau, ko tikėtis. Pirmas maratonas toks buvo nelabai vykęs. Čia antras maratonas. Ir iš tikrųjų išbėgau ir nelabai buvo man ten palankios tos sąlygos. Lyg ir pilvas skauda, lyg ir sunku, kai bėgas. Ir galvoju, Monika, negalvok, dar tik pirmi kilometrai, ko čia save analizuoji. O paskui kažkaip viskas labai palankiai susidėliojo. Ir vedliai, ir tempas, ir oras, ir kojos, nu, viskas tobula, paskutinėse kilometruose varžovė, kurią ten reikia pagauti, tiesiog viskas tobula iš tikrųjų. Nu, mano diena, gal sakyčiau, tai buvo. Mhm. Tos dvi minutės tai yra daug pagerintas asmeninis rezultatas? Aš iš tikrųjų sakyčiau, kad daug, nu, ta prasme, dabar pagalvoju, kad daug, iš tikrųjų. Sunku šiaip maratone, va tiek, dviem minutėm net gerinti savo asmeninį rezultatą. Negaliu pasakyti, dar tik du maratonai. Tai iš tikrųjų negaliu pasakyti, dar tik du maratonai. Nu. Kiekvieną maratoną vis tiek negerins po dvi minutės. Nu, kažkokia riba vis tiek yra, kada jau tik tai 30 sekundžių, gal 20 sekundžių, tai nebus visada po dvi minutės. Iš tikrųjų mano didžiausias noras buvo, gal tai išsipildė, iš tikrųjų man labai ir treniruočių metu šnekėjau, man didžiausias noras buvo tiek pirmą pusę, tiek antrą pusę maratono subėgti lygiai norėjau. Gavosi, kad antrą pusę apie 40 sekundžių lėčiau, bet tai man yra vis tiek tobula, kad pavyko išlaikyti tempą. Ir čia turi kaip tik iš Hanoverio maratono medalį, taip? Gal gali ir parodyti, nežinau, į kameras. Tai šitą medalis, čia yra atminimo tiesiog medalis, nu, aš savo dukrai visada vežu. Reikalauja, kad parvežtum. Reikalauja arba ataskaita su jie, kad va, mama nebereikalo palieka, nes aš jas nelabai vežuosi. Supratau, Milda taip pat bėgai kartu, bet kažkas nenutiko trasoje. Papasakok, kodėl finišę nesulaukiam tavęs. Hanoverio maratono abi labai laukiam, kadangi kad stosim prie vieno starto, įsivaizdavau tą vaizdą, kaip finišuojam kartu, labai gerų rezultatų, bet man nepasisekė. Ir čia turbūt susidėjo daug priežasčių, net nežinau, ką įvardinti. Iš tikrųjų, taip aplinkybė susidėliojo, kad ties 30 km man tiek kažkaip pasidarė sunku, galbūt gaila savęs kažkodėl. Po to treneris netoli stovėjo, netoli buvo autobusikas, kuris surinko sportininkus, kurie panašus kaip aš ten sunku pasidarė. Ir tiesiog ta akimirka buvo silpnumo akimirka, aš įsėdau autobusiuką, o įsėdusi autobusiuką po, nežinau, 30 sekundžių pagalvojau, ką aš čia padariau. Tai iš tikrųjų neturiu ką atsakyti, kodėl net neturiu pasiteisimo, manau, gal daugiausiai, galbūt nuovargis, galbūt ne mano diena, galbūt psichologija ir tikriausiai gali būt tokios galimybės netmetam, kad galbūt didžiausias minusas buvo tame, kad atrodo bėgti dviesiamės treniruotėse viskas tvarkoja ir atrodo varžybose turėtų būti irgi labai gerai, bet psichologiškai aš pripratus treniruotėse bėgti pirmesnė, lyderiauti treniruotėse ir kai Monika nuo 30 km nubėgo nuo manęs, man tiesiog kažkaip, nežinau, neturiu ką. Aš tik priminsiu, kad yra 42 km, 195 metrai ir iki finišo buvo likę tik 12 km. Tik 12 km, bet man tuo momentu buvo ir fiziškai sunku, ir psichologiškai tuo momentu. Tiesiog nebuvo to tokio, kaip būna, kad nebuvo tik psichologija, buvo ir fiziškai sunku, bet viskas vienu metu susidėliojo ir nepakentėjau to taško, kurį reikėjo pakentėti. Per anksti pasidaviau. Per anksti pasidaviau, nepabandžius daugiau kažkokių taktikų neturėjau, kiekvienas maratonas kažkokių naujų pamokų įveda, aš tiesiog pagalvojau, kad sulėtėjau ir nepriėmiau sprendimą pabandyti galbūt lėčiau pabėgti, po to grįžti į tempą, jokių galimybių savo nepalikau bandyti dar kartą, nu, tiesiog atsistojus bandyti dar kartą.
Nelemtas autobusiukas. Bet Milda, dar turi galimybę įvykdyti tą normatyvą ir patekti į pasaulio čempionatą, kuris vyks šį rūdienį? Dar turiu galimybę prabėgti maratoną, tai tikriausiai, ne tikriausiai, bet beveik 100%, kad bėgsiu Rygos maratone. Jis tai dabar yra auksinio standarto, kaip čia maratonas. Tai iki jo liko nepilnai, nu, mėnesis geras, mėnesis liko. Mhm. Tai realiai aš žinau, kad pasiruošimas yra geras, mano fizinė forma yra gera ir aš tikiuosi, kad ten pasirodysiu gerai ir kartu vyksim į pasaulio čempionatą, nes toks buvo tikslas toks pagrindinis, tikslas kad kartu važiuoti į pagrindinį kažkokį startą, oficialų kažkokį rimtą, tai manau, kad viskas bus gerai, tikiuosi, kad bus gerai ir iš klaidų mokausi ir čia buvo pati skaudžiausia klaida, pamoka. Ir trečias maratonas. Iš patirties, taip. Ta prasme, negaliu savęs teisinti, kad tai patirties neturiu, bet nu, tai yra labai skaudi man pamoka, kad žinau, kad po to jau sudėliojo mintis, kad aš galėjau tiesiog pabaigti paprastai maratoną, ne kaip krosą, bet tiesiog prašlepsėti ir aš galėjau įvykdyti tą normatyvą, tai man dėl to skaudžiausia. Nes žinau, kad bėgdama Rygoj maratoną, aš vis tiek tą tašką turėsiu nu, įveikti, kuriame pasidaviau, tai tas skaudžiausia. Nepasisekė. Bet džiaugiuosi dėl sesės. Jūsų tikslas ne tik tai pasaulio čempionatas, bet ir olimpinės žaidynės, kurios jau 2020 metais bus Tokijoje, taip? Taip. Aš pasitikslinu, ten normatyvas berods yra 2 valandos 29 minutės ir tai yra labai, labai labai aukštas rezultatas. Kiek jis yra įmanomas pasiekti ir kaip jūs ruošiatės jį pasiekti? Viskas yra įmanoma. Visų pirma, čia tikrai nėra kažkoks kosmosas, viskas čia tvarkoj. Galbūt nustebino ta prasme, kad per mažai laiko, nu, čia beliko nu, pasaulis dalyvausim, tai jau atkrenta tas maratonas, kuriame tu gali siekti normatyvo ir tada belieka pavasaris, kurį galėtum įvykdyti. Tai atrodo, galėtų dar būt kokie metai, nu, kad dar porą maratonų į tai įvykdyti. Aš tikrai tikiu, kad tą normatyvą būtų įmanoma įvykdyti. Tiesiog dabar truputį nepalankiai, galbūt susidėliojo startai tiesiog. Ir visų pirma, mes šitą maratoną ruošėmės be jokių aukštikalnių, kažkokių ten, nežinau, geros rehabilitacijos, ar galiausiai ten su vaikais važiavom ir pavargom, mėgom naktim, kiek mėgom, kiek nemėgom. Tai manau, kad išvykus į aukštikalnės, tai tas rezultatas turėtų vis tiek būti geresnis, nes poveikis yra įrodyta moksliškai. Nu, tikrai, tikrai nėra kosmosas. Nu, tikrai nėra. Nu, nemanau, kad yra nepasiekiama, kosmosas. Taip. Ne, 29, nu, nemanau. Skirtingai nei kitose. Sunku, taip, bet treniruojas ir dirbi ties to. Skirtingai nei kitose lengvosios atletikos rungtyse, kur daugelį reikia netgi Lietuvos rekordus gerinti, kad pasiektum tą normatyvą. Ne? Lietuvos maratono rekordas, berods 2 valandos 25 minutės, ten Živilės Balčiūnaitės pasiektas. Tai, na, čia nereikės Lietuvos rekordą jau gerinti. Kita vertus, tas Tokijus dargi galima ir kitų kelių jį pasiekti. Tai yra reitingai, kiek žinau. Tai kažkaip iš tikrųjų, kai paskelbė tos normatyvus, nu man tą dieną tokios kaip ir nuotaikos nelabai buvo, nes iš tikrųjų galvau, kad normatyvas bus kokios, nu, jeigu į pasaulį 2 valandos 37, nu tai olimpiada, nu kiek, 2.34, 33 bus, čia 29 ir tuo momentu, tą dieną, kol nesusitikom su treneriu, tą dieną atrodė, va, iki to susitikimo su treneriu, kad, nu, o, tai viskas tada. Ir treneris iš karto, kaip, ko jūs čia nervuojatės? Taigi čia visų pirma, čia viskas pasiekima truputį per mažai laiko, čia yra tokia sistema, tas užteks tokio laiko, viskas čia tvarko, visur čia važiuosi. Ta prasme, nuramina iš karto treneris, bet kai sužinau, kad 29, iš kur tai nelabai. O gerai ar blogai, kad yra toks vat, aukštas rezultatas, norint patekti į olimpiadą? Ar čia privalumas, ar čia trūkumas, nežinau. Kaip vertinat jūs? Galbūt tai, nepateks tie, kurie nu, iš tikrųjų neverti ten tai patekti. Aš manau, kur yra didelė konkurencija, ar Amerika, ar ten, sakykime, nežinau, vokiečių gal stipresnių yra, tai jos automatiškai, kad ir turės ten 29, jos vis tiek nevyks, tik tai 3 gali vykti. Tai kad ir turėtų 22, bet jeigu yra tokių 5, tai nu, vis tiek tik tai 3 vyksta. Tai, sakykime, mažesnėm valstybėm, kur maratonas nėra toks, nu, ne tai, kad populiarus, bet tokius kaip prisko. Ne aukšto lygio, tai gal nelabai palanku, ta prasme, kad nu, šalis nelabai galės tų savo, kad ir savo šalies aukščiausio lygio nu, parodyti, tarkim,
Bet yra reitingai, tai manau pasižiūrės, kaip veikia reitingai ir tada viskas gal grįžt į savo vėžes, nes labai, sakau, į olimpiadą anksčiau buvo normatyvas 43, jeigu neklystu, ar kaip ten kažkas tokio, ir dabar 29, tai kai normatyvas, nežinau, pagerėja, kaip čia paukštėja 18 minučių vos ne, tai kažkaip labai jau daug atrodo, 14 kiek ten. Anksčiau bėgiojote trumpesnės distancijas, buvo vidutinės, trumpos, kaip čia atsitiko, kad pasukote į tą sunkiausią, ilgiausią ir gal kažkaip kažkas sako nuobodžiausią tą rungtį? Aš tai pirmą maratono labai laukiau, labai norėjau savo išbandyti, bet tuo tarpu aš mokiausi aukštojo mokykloje ir man niekaip nepavykdavo taip suderinti, kad aš galėčiau pilnai pasiruošti maratonui kažkur išvykti į stovyklą ar kažkokią reabilitaciją, nes tiesiog nepavykdavo. Ir vieną kartą aš savo vadovą paprašiau, kad skirtų man tokį laiką, mėnesį laiko, kad aš galėčiau išvykti į stovyklą. Tai aš ten nuvažiavau, aš labai palsėjau, ruošiausi ir labai laukiau ilgo bėgimo, kuris yra skirtas prieš maratoną prabėgti. Ir man tas ilgas bėgimas, jis man taip patiko, aš taip laukiau to bėgimo, prabėgau tą bėgimą ir aš labai labai laukiau maratono. Tai o kodėl pasirinkau, nežinau. Man visada patinka ilgi bėgimai. Visada ir patiko. Ir aš galvoju matyti, pas tokį trenerį mes treniruojamės, kad tai jisai realiai... Pas Romą Sausaitį. Ir jisai yra ilgų nuotolių bėgikų treneris. Taip. Tai jis vis tiek kažkokį potencialą mato ir kol kas jisai mus mato stipriai. Pirmiausias turbūt maratone. Tai nes kitur dažnai būtume stiprios. Kitur tikrai nelabai stiprios, o maratone kaip ir galime konkuruoti daugiau, sakyčiau. Su aukštesnio lygio sportininkėm ir panašiai. Jo, nes iki dar pusę maratono dar galim pakonkuruoti, gal dar 10 km, bet kas liečia stadionus ar ten, nežinau, uždaras patalpas, tai mes konkuruoti tikrai... Kažkaip savaime, turbūt ta mintis atėjo, su treneriu kalbėta, pačios kažkaip, tiesiog savaime. Net... Ir negazino ta mintis, kad, sako, maratonas tai kančia yra, reikia tos 42 km kentėti. Man maratonas labai graži rungtis, ta prasme graži, nes aš matau, kaip žmogus įveikia tą distanciją, kaip jisai džiaugiasi, arba aš labai džiaugiausi Monikos finišu, sakau, labai norėčiau nors vieną maratoną arba Rygos maratoną įveikti taip kaip Monika, tokia su jėgų kupina, įveikia, tokia visa užtikrinta ir tokia atbėga kaip nugalėtoja. Tai va, man maratono finišas, kai žmonės atbėga kaip nugalėtoja, man yra, dėl to ta distancija tokia graži, nes tiek įveikus kilometro jis atbėga kaip nugalėtas, toks visas pakilėtas, nors atrodo tokia sekinanti rungtis. Tai man dėl to gal gražia tokia patinka. Iš tikrųjų, tai žmonės kalba, kad maratonas yra labai sunkus. Žmonės kalba. Ir tas realiai prieš pirmą maratoną yra labai baisu, kai žmonės kalba apie sienas, apie sunkumus, apie ten viską. Tai yra labai baisu. Bet tada supranti, kad tikslingai treniruojantis, tas maratonas lygiai taip pat kaip pusė maratono, lygiai taip pat kaip 10 kilometrų, tiesiog tu pasiruošiai tokiai distancijai. Ir tiesiog jis tikrai, o tie mitai, tie tokie žmonių patyrimai, kurie galbūt neteisingai pasiruošia, galbūt nejudina, tai jie gali. Atbėga į finišą beveik mirštantys. Per dideli siekiai kažkokie, per dideli tikslai, nes jeigu būtų Monika galbūt arba aš bėgus ant, nežinau, 2 valandų, ten sakykime 20 minučių, tai kažin ar mes būtume ten... Kiek ten kilometrų tu būtum taip ir pabėgus, tai tada ir būtų kančia ir ten viskas. Svarbiausia įsikelti tam tikrą realų tikslą, svarbiausia realus tikslas, o distancijai, bet kuriai pasiruošėti su tam tikru tikslu realiu. Supratau, ar sportas yra pagrindinė jūsų veikla? Ar, iš kurios uždirbate duonai galbūt? Iš sporto mes duonos tikrai neuždirbam. Turite darbus, ne, kažkokius? Aš pati iki vaiko, tai studijavau Lietuvos sporto universitete, doktorantūrą, šiuo metu esu akademinėse, tai ten, sakykime, prisidurdavau prie gyvenimo, prie šeimos biudžeto kažkokio, gaudama stipendiją. O iš sporto, tai Kauno maratonas mums padeda, federacija skiria lėšų stovyklom, bet tokių kažkokių pinigų asmeninių. Iš KKSD arba iš Altoko neturit nieko. Negaunam, galbūt mes dar nebuvom tokio lygio, gal tik neseniai pradėjom bėgio tos maratonus ir tiesiog... Ne, mes jokių duomės neuždirbam. Iš esmės, federacija labai tas visos stovyklos be problemų, jokių, tai tikrai viskas čia startai, labai... Startai, skrydžiai, startus... Kauno maratonas prisideda, kai reikia irgi... Padeda. Tikrai. O iš esmės, tai ką, vyrai mūsų... Jo, labai palaiko realiai. Vyrai, šeima, mama, vaikus prižiūri, nereikia auklių kažkokį samdyti. Tai daugiausiai...
Uždirbti tikrai ne. Norėjau paklausti, ar maratonininkui, būnant Lietuvoje, maratonininkui startuojančiam, atstovaujančiam Lietuvą galų gale tarptautinėse varžybose, ar įmanoma išgyventi vien iš sporto? Aš tai manau, kad Lietuvoje ypač labai sudaręs įspūdis, kad sportininkai, tai jie labai linksmai sportuoja, visur važinėja ir gauna pinigus ir labai gerai gyvena. O iš tikrųjų realybė visiškai kitokia, bent jau kas iš mūsų rato liečia maratonininkus, tai visi maratonininkai ir vyrai dirba papildomus darbus, dirba ir statybose, jeigu reikia, ir derina savo darbus, derina šeimos laiką ir dar važiuoja į kažkokius tarptautinius startus, kad tiesiog, bet ruoštis jie turi galimybės, bet kad išlaikyti šeimą, ypač vyram tikrai sunku, nes nu, vyrai vis tiek pagrindinis toks, kad kažkokį šeimos gerbūvį ten sukurti, tai tikrai sportininkam yra sunku. Sunku. Aišku, gal bėgtum kiekvieną savaitgalį vienam ar kitam bėgime ir ten rinktumės kapeikas, kaip sakant, viską, bet tada klausimas apie rezultatą. Ko tu nori tada? Ar to ar rezultato, nori? Ar tu nori tų kapeikų? Nu, realiai, taip, jau ten, jau kokie ten pinigai. Tai. Kaip prasidėjo jūsų ta karjera apskritai bėgimo? Kas jūs į tą bėgimo takelį atvedė? Aš pirmą į jį nuėjau, man atrodo, su miestalo tenisą lankėm, man nebepatiko ir kažkaip nuėjau aš į lengvą atletiką. Kodėl? Nežinau. Šalia buvo vienas kitas duris. Bet aš į stadioną nuėjau. Kodėl nuėjau, nežinau. Tada, aišku, Milda norėjo irgi, nes tu meno mokyklą lankė. Aš dailininkė, matai, buvo. Ir kartu nuėjom. Ir iš tikrųjų, čia kiek jums metų buvo tada? 16 buvo. Ir iš tikrųjų, tai dar Vidutelė Beckienė, tai pirmoji trenerė, tai jinai matyt, aš galvoju, kad jinai didžiausia tokį pastumėja, nes nu, labai gera trenerė, labai autoritetas toks buvo. Šilta labai trenerė. Šilta, gera, labai, nu, vat, jinai galvoja, kad labiausiai. Svarbu tos trenerio tas pirmas motyvas, tos motyvacija, ta visa. O paskui pastebėjom, kad mums sekasi kažkaip tais, vat, nuvažiavom ten į vieną startą, į kitą nesitreniravusios ir čia, žiūrėk, jau Lietuvos ten kažkokiam čempionate, tai dar kažkokie jaunių čempionatas. Ir Baltijo kažkoks mačas tenai buvo, nu, kad labai kažkaip. Ir mes, man atrodo, mėgom konkuruoti, nes mes tarpusavį, mes, pavyzdžiui, kaip tai dabar pasiekė. Iš tos situacijos mes, kai treniravimas pas trenerę Vidutelę Beckienę Jonavoj, tai mūsų kartu neleisdavo bėgti atkarpų. Viena bėgdavo iš vieno galo, kita iš kito. Nes mes baisiai konkuruodavom bėgime, treniruotėse, tai leisdavo iš skirtingų galų. Tai va, tas konkurencija, matyt, patiko konkuruoti. O ir šiaip, ir skau trenerė, ir turbūt tas nuo pačių pirmų varžybų tas pasisekimas, aš galvoju, taip, kad prisidėjo. Čia genai ar čia juodas darbas, kas čia yra? Aš kažkiek genu, aišku, tai kiekvienas gal tokio rezultato nepasieks, bet manau, kad iš tikrųjų nemažai juodo darbo, nes gal vienam užtenka mažiau kilo, o daug sėkmės turbūt ir nu, taip išėjo ta sėkmė tokia, kad pas kokį trenerį papulsi, nes treneris tikrai yra toksai, kaip pasakyt, tavo organizmą tarsi žino, tu pats parašo rezultatą, tu čia tokiu rezultatu bėgsi ir tu sakai, kaip aš taip nebėg, kaip čia taip, o treneris parašytas rezultatas ir tu parbėgi ir lygiai toks rezultatas, kokį parašė, tai galvoji, kaip sugeba, tai vis tiek sustato tas programą, tas atkarpas kažką, tai tik tai pasitikėjimo reikia, tai daug treneris lemia tokių. Šiuo metu pas Romą Sausaitį treniruojatės jau. Kiek čia gal 4 metus? Turbūt 3 kokie gal 4 metus. Iš tikrųjų, aš pirmą pas trenerį perėjau ir tada mane labai sumotyvavo jisai kažkaip tais vat. Va tada aš pradėjau bėgti. Nu, ne iš karto, ten gal po metų, tai vat, iš karto sumotyvavo, nes ir poilsio dienos, ir treniruotės, ir viskas, aš pajutau, kad tai nėra labai, nes prieš tai galbūt per daug bėgiojau. Man atrodo, kad jeigu, kaip ir gal kaip kiekvienam mėgėjui, bėgikui, kad kuo daugiau bėgsi, tuo greičiau ir tuo geriau bus ir panašiai. Tai pasirodo visai ne, reikia poilsio ir jeigu yra viskas adekvatu ir poilsis ir treniruotas, tai čia rezultatą galima pasiekti. O Milda ten kokį mėnesį gerą slapta nuo manęs tą planą nusižiūrinėjo. Monika ruošėsi pusmaratoniai, o aš kažkaip sakau, aš pabandysiu irgi pagal tavo trenerį padaryti tą planą. Ir kai aš kaip čia pabėgsi tą pusmaratonį, kai taip mažai treniruočiau. Ir tada bėgom Vilniaus maratonį ir aš asmenį pasidariau daugiau negu 4 minutėm. Ir ta diena, ta diena. Treneris, sakau, aš pas jums ateinu. Tada ta diena. Nes, ta prasme, aš pailsėjau, aš pasiruošiau ir rezultatas, tai aš tokia buvau maloniai nustebinta. Koks tas treneris turi būti? Griežtas, motyvuojantis, užvedantis, nu, vat nežinau, koks tas Romas Lusaitis jums yra? Aš manau, kad gal treneris ir pamato, ko sportininkui reikia. Nežinau, treneris
Tomas Sausaitis. Aš tai jau supratau, kad su juo nelabai pasiginčysi. Ir, bet ta prasme, ir nereikalo ginčytis, nes aš, nu, realiai tai aš labai pasitikiu juo. Visame kame labai pasitikiu treniruočiu, ten nekyla klausimų, kodėl, kam ir panašiai. Kodėl to starto reikia, kodėl sezono kažkokio reikia. Kam čia tą žiemą bėgiot, kam vasarą bėgiot, jeigu čia maratonus tik tai bėgs. Nu, labai pasitikiu, man tai tas, kad pasitikiu, o griežtas. Ką žinau, gal daugiau, kad mes apie viską kaip ir pasišnikam, toks jau kaip ir draugas, kaip negaliu vadinti, ten artimai mes, kad ten labai, bet... Mes komanda, kai sako treneris, mes turim būti komanda, pasakyti, kas sunku, kas nesunku, pasitariam, kaip nori, kaip kažkas, o kitiems sportininkam tai reikia griežtumo, bet treneris turbūt pamatė, kad mum netinka tas, kaip pakelia balsą. Nu, nemėgstam, kai kažkas kelia balsą, tai jis tos taktikos ir nenaudoja, tai man atrodo, treneris pats pamato sportininkui, ko reikia, kad varžybose ten šauks, kaip tu čia kažkaip nepabėgi ir ten kažką ten tai nešaukia, ten pamotyvuoja gal daugiau, motyvuoja, tai mato, ko reikia tiesiog. Tai... Prieš startą labai motyvuoja gal. Taip. Kiekvienam skirtingo treneriu matyt reikia, mūsų biolaukai sutapo. 42 kilometrai, 125 metrai, tai na, atrodo labai ilga distancija ir varginanti distancija, bet daugelis bėgikų, na, nedaugelis, kai kurie galbūt, koncentruojasi į tą tempo palaikymą, į ritmą ir sako, kad jokių minčių galvoje nevarinėja. Kaip jums yra? Ar tų minčių būna galvoje, ar jūs irgi visą dėmesį į tą kelią, į konkurentės, į bėgimo ritmą? Aš jeigu maratoną pirmą bėgant, aš papasakosiu, tai apie pirmą maratoną, tai minčių turbūt irgi jokių nebuvo, visų pirma buvo pirmas maratonas ir aš tik tai savo mintyse galvojau, nes vėlgi mitai, kad čia pasunkės, aš galvoju, dabargi lengva, bet jeigu bus sunku, bet palauk, Monika, kai bus sunku, tada bus sunku, ir taip vis dar palauk, nes nu, tie mitai, kad bus sunku, man va tas va buvo, ir aš apie nieko negalvojau, aš kas kelis kilometrus, kas penkis spaudžiau laiką, kad sutilpčiau į tą savo planuojamą rezultatą, ir aš nieko negalvojau, o šitam maratone, va antram Hanoverį, tai aš praktiškai nieko negalvojau, aš tik tai galvojau, kad už 5 kilometrų vanduo, aš nuspausiu laikrodį ir vėl aš bėgu atkarpom ir vėl 5 kilometrai ir vėl aš atsigersiu vandens ir vėl aš nuspausiu laikrodį ir netgi kai subėgau 40 kilometrų, mano galvoje buvo, kad aš už, ne, kai buvo 39, aš galvojau, va, už kilometro aš atsigėriau vandens, va, už 2 kilometrų aš spausiu rezultatą. Ta prasme, tokia nebuvo... rutina, visiška rutina. Ne? Nu, tik tai, kad paskui pamačiau tą vokietę, kad jie vyjausi, tai jau buvo tokia mintis, Monika, parodik sportinį charakterį. Parodik bent kažkiek sportinio charakterio, tai tik tiek. O realiai minčių buvo tik tai vandens stotelė, nuspausti laikrodžio, kad rezultatą parodytų ir vėl vandens stotelė. Tiesiog. Man atrodo, kad bėgant profesionaliai, kas bėgioja maratoninkai, tai jie tikrai kažkokių minčių turbūt neprisileidžia, o daugiau tiek koncentruojasi į laiką. Ir tai turbūt yra geriausia, nes jeigu prisileisi minti, kad tau sunku, tai ir bus sunku. Aš gal dėl to ir taip skaičiau tos kilometrus. Vis dėlto antras maratonas, nelabai žinau, ta prasme, nei savęs, dar vis tiek, nu, maratonas irgi reikalavo charakterio, tai nelabai žinau savęs ir aš galvoju, jeigu prisileisiu, bent vieną mintį įsileisiu į galvą, kad man sunku, tai man pasidarys sunku, aš negaliu apie tai galvoti, tiesiog negaliu. Na, tai vienas žiūri į laikrodį ir vėjai mintis kažkokias, kad tau sunku. Vėjai, vis tiek mintis kažkokias ateina, tau nebūna, taip kad vėjai kaip robotukas ir tik laikrodį žiūri. Ateina silpnumą, kaip sustočiau, kaip sunku. Ir ne, vėl bėgu. Pasimiršti ir vėl bėgas, tai va, kiek lemia tos mintis. Bet čia reikia ir charakterį turėti, ne? Kažkokia valia turi būti, negali taip vien su proto, su mintimis suvaldyti save. Gal, žinokit, ir gali su to mintim suvaldyti. Aš negaliu taip jau tiksliai sakyti, kad jau negali suvaldyti su mintim. Aš manau, kad maratone mintis čia iš esmės daug, yra labai daug. Mintis. Darbo su savim nuolat vyksta. Kova su savim nuolat, aš sakyčiau. Na, aišku, žiūrint, kokiem rezultatui bėgi, ten, kaip tu pasiruošęs, nes jeigu nuo pačių pirmų kilometrų bus sunku, aš gal nežinau, gal tikrai ten nieko nepadarysi, bet... Jeigu lengva bėgti, tai su savim nekovosi, nu, negalvosi, nu, bėgi, smagu, lengvai bėgas, bet jeigu sunku, tai faktas, tada kovoji, kad tu minčių neprisileisti. Bet mintis realiai, nes kaip, nu, mintis, nu, kūnas paklūsta protui irgi, tai jeigu protas sakys, kad tau sunku, nu, tai tada viskas. Tada jau viskas, tok, maratonas baigtas.
Facebook paskyroje sesės bėga, turi tokią paskyrą. Čia kaip ir jūsų motivacija irgi yra pakeliui į tą olimpiadą, pakeliui į didesnius startus kažkokius. Ir ten radau netgi jūsų tokią, kaip, nežinau, kaip malda, galbūt nežinau, kaip pavadinti prie starto linijos. Stojame dviese, bet finišą pasiekime ne visada kartu. Mes bėgame kartu, bet ne viena už kitą. Mes bėgam atskirai, bet jausmas, kad bėgame kartu. Mes kalbame mažiau nei bėgame, bet sugebam įkvėpti viena kitai drąsos. Mes nekovojame viena už kitą, bet kiekviena atskirai su savimi. Mes džiaugiamės viena už kitą kaip už save ir taip, kai vienai skauda, kitai skauda nemažiau. Man šitas labai patiko. Čia iš tikrųjų man patiko, čia Mildai matytas čia, va, man gilios mintis. Labai daug gilių minčių buvo ir man taip matau, kad Monikai skaudu, kad aš nesubėgau ir ta prasme, na, tas buvo tokios... Iš tikrųjų tokio džiaugsmo ir nebuvo, nes pagrindinė mintis buvo... Po viso finišavimo buvo pirma mintis, o kaip dabar, nu, stebėjau, kada Milda pradėjo, žiūriu, jau 2:37, viskas aišku, sutikau, aš čia, sakau, kai tau sekėsi, nu, kažkaip galvų nepastebėjau, sako, ne, ir iš tikrųjų pagrinde buvo ta mintis, o kaip, ką dabar daryt, ką pasakyt, ir kaip sumotyvuot, ir kaip nuramint, nu, va tokias, ir realiai ten... Tik tai gal po geros savaitės mes jau pradėjom, nu, kaip kalbėti apie mano finišą. Jo, nes visa koncentracija buvo į tai, kad aš kad kaip nepadariau, kaip... bet man ten daugiau reikėjo raminti Moniką, negu mane reikėjo raminti, nes nu, vis tiek nesmagu, kai nesiseka vienai, aš tai sakau, man nesėkmė didelė, bet aš labai džiaugiausi Monikos startu, tai toks galvosi, kad nu, nebuvo man tas Hanoveris prisiminimas, kad viskas ten labai blogai, nes man Monika subėgo gerai, tai man jau džiugu. Čia dvinių toksai reikalas. Jo, apie tą dvinių ir norėjau paklausti, kiek jūs vieną kitą jaučiate ir kiek tas yra dvinių fenomenas. Mes, sakau, mes va treniruotėse, mums labai pasisekė, kad turim vieną kitą, kad dalyvavom toj pačioj rungty ir treniruotės visas praktiškai darom kartu, tai bėgam, jaučiam vienai sunkiau, kita jau ten, jeigu lengviau bėgi, tai prisikabink prie nugaros, tai čia pamotyvuoji, kažką pasakai. Ten. Dar pakentėk, duok savo galimybę. Ir atrodo, nekalbi, bet susikalbi. Nekalbi treniruotėj ten ar kažkur, bet tu susikalbi. Bet kažva... iš esmės, nes suprantu, aš jai, jinai mane iš pusę žodžio, iš vieno žodžio, ta prasme. Supranti apie ką. Kiti būna ieško to treniruočių partnerio visą gyvenimą kažkokio tinkamo, o jūs jau iškart gimėte mes kartais bėgam ir sakom, kaip gerai, kad tu esi, nu, bet tai kaip gerai kartu bėgti, nu, mes, kai sakom, mums tokia didelė prabanga, nu, kad mes galim kartu bėgioti tempiniai tie patys, kažkokie, nežinau, krosiai tas pats, kažkokie panašus. Startai ten, dar kažkas, nu, mes džiaugiamės, kad vieną kitą turim. Ypač tokiam sunkiam sporte, kad, va, taip, sakau, įkvėpėm vieną kitą, mane Monika įkvėpė ir aš dabar sakau, aš svajoju apie tokį finišą, kaip Monika finišavo, man nereikia kažkokiu ten, nežinau, pasaulio rekordininkų finišu ar kažką, man aš norėčiau finišuoti taip, kaip Monika finišavo, tai toksai, va, vieną kitą, sakau, reikia. Palaikote vieną kitą, bet tikriausiai yra ir konkurencija kažkokia. Kiek ta konkurencija? Jinai buvo, bet dabar tikrai nėra konkurencijos. Visai nėra. Ta prasme, nėra konkurencijos. Visiškai aš ir nesakyčiau. Buvo iki, nežinau, kada iki 20 metų iki 20, gal kažkur buvo dabar... didelė konkurencija, o dabar jokios konkurencijos. Bet čia ta sveika tokia konkurencija nebuvo ten, kad koja pakišta. Ne, kojas nekišo, bet kaip minėjau, kad bėgdavom iš skirtingų galų, nes tiesiog ta konkurencija tokia buvo didelė, kad treniruočio efektyviai nieko neišėdavo padaryti, o tiesiog viena su kita lenktyniauja, arba ten po varžybų nešnekė. Supyksti, kad viena pirmiau atbėgo, bet dabar tokia. Bet tu suvoki, kad nu... Ir dabar, pavyzdžiui, tam maratone mes susitarėm, kad bėgam kartu, nes nu, mūsų siekis ir buvo panašių rezultatų, ten, kaip sako treneris, ten turėjo skirtis apie pusę minutės, plius minus, tie rezultatai. Ir kad, nu, bėgam kartu, o jeigu išsiskirsim, bėgsim po vieną. Noriu, tu laikaisi, noriu, aš tiesiog ir taip. Tai toks ir liktai neatsakytas klausimas yra, o tai kuri yra stipresnė iš jūsų? Kuri yra greitesnė? Iš tikrųjų, aš galvoju, gal Mildai tas Hanoverį ir pakišo koją. Šiaip Milda stipresnė. Šiaip jinai stipresnė. Stipresnė, bet galbūt aš tampu stipresnė, nes man aš čia prieš tai išnekėjau, kad man dukros gimimas labai atnešė daug ištvermės ir galvoja labai daug ištvermės, tai aš dažnai pakenčiu, nu, reikia pakentėti gerai, o Mildai galbūt tas sunkiau, nes jinai šiaip stipresnė, tikrai jinai stipresnė. Bet, nu, negali sakyti taip jau visai, nes, bet va toks fenomenas, va kaip esam dvynės, nu, man pačiai, kad nu, bėgom skirtingose startuose ir mūsų asmeniniai rezultatai tiek pusmaro, tiek maratono yra skiria, maratonas skiria ten, sakykime, kiek ten, gal 8
sekundės, ta prasme maratonė skiria 8 sekundės. Tai identiškai pačioj trasoje. Tai viskas sugadino konoveris, tai reikės pasitaisyti. Nes ta prasme asmeniniai rezultatai yra praktiškai tokie patys, tai atrodo, kai tu žinai, kad sesė taip prabėgo, kad ir tu turėjai, tai... Gal dabar pabandom duoti patarimus žmonėms, kurie, na, bunda po žiemos miego, mato, kad saulė jau pakankamai kaitri ir ieško tų sportbačių. Ką galim patarti žmonėms, kurie vat, nori pajudėti, pabėgioti, kažkaip tai galbūt kažkokių rezultatų pabandyti siekti bėgime. Galbūt kokiu turėtumėt patarimų jiems na, perspėti, kokių klaidų galbūt nedarytų, kurios galėtų atsiliepti jiems skaudžiai. Pradedant gal nuo drabužių, nuo avalinės, tai tikriausiai drabužiai nėra taip svarbu kaip avalinė. Avalinė. Taip, pradedant bėgioti, aš manau, svarbiausia pasirinkti tinkamą avalinę. Nes, nu, prasme, jeigu ten viskas... sportbačiai 5 metų senumo, kažkada nu, treninti krepšinio aikštelė, jau jie negeri yra. Nepatarčiau tikrai, nes nu, galima daugiau bėdos pasidaryti negu naudos kažkokios. O toliau tai tiesiog turėti kažkokį tikslą, neusigriebti per daug. Nepersistengti. Iš esmės geriausiai, aišku, jeigu išeini malonumui į savaitgalį pabėgioti, tai gal nieko, bet jeigu ten nusprendi veikti pusę maratono, galbūt geriausiai yra specialistas, treneris, kažkoks ir panašiai. Čia vienareikšmiškai geriausiai. Kad grafikas būtų kažkoks, kad būtų treniruotės kažkokios. Taip, kur treneris mato žmogų, mato jo fizinės galimybės, iškelia realų tikslą, nes vienas pasakys žmogus, mano draugas tai va bėgo per 3:30, tai ką aš negaliu, tai irgi, tai jisai savo nerealų kažkokį tikslą galbūt įsikels, tai treneris, manau, padeda iškelti realų tikslą, kuriam galima pasiruošti. O taip iš esmės, tai ką žmonėm, aišku, gerėjo oras, tai pirminį lauką bėgėt. Gerai, avalinė, treneris ir jau su tuo galima kažką pradėti daryti, ne? Taip, pradėti judėti. Iš esmės judėti vandens pasimti, kai karšta. Šiaip, atrodo, dabar vat, mes šnekam, atrodo, čia tokie elementarūs, tokie kaip ir net dabar galvoja, taip galvoja. Bet daug kam labai sunku tą pirmą žingsnį žengti. Jie sako, štai, vat, bėgikai, tai jie nuzulina ten savo tos kelius, reiškia, pradeda tada skaudėti jiem ten viską, arba ten, žinau, šonai dažnai visiems ten pradeda skaudėti, po pirmo karto jie patiria tą galbūt ir nusprendžia, kad daugiau nebebėgs. Kas tai mitai yra, ar turbūt, jūs tai bėgiojate? Turbūt maksimaliai perspaudžia save pirmą kartą išbėgant. Aš manau, geriausia būtų tas, kuris visiškai nebėgioja, tai išeiti į gatvę su gerais kėdais, patogiais, ne gerais, patogiais, jo kojai ten patogiais, tai ne iš karto bėgti 10 km, ne iš karto bėgti 5 ir net ne 3, o pabėg 100 metrų, 10 metrų paeik ten. Kad būtų malonu, pabėgi paini ir čia jokia nėra kažkokia, nežinau, gėda, kad tu iš karto nepabėgi. Tiesiog tu turi adaptuotis tam krūviui ir galbūt po mėnesio tu prabėgsi visus 10 km nesustojęs. Tai tiesiog adekvačiai viską pradėti ir tada tikrai bus malonumas. Ir tada daugiausiai, va, kai pasižiūri, tai mėgėjai taip užsikabina, kad nubėga tikrai daugiau kilometrų negu profesionalai, tikriausiai, kai kurie, kas ruošiasi maratonui. Tai tiesiog jausti malonumą. Nepamiršti ir apie poilsį reikėtų, taip? Taip, kad pailsėti, kad adekvačiai viską rinktis. Kad nereiškia, kad daugiau bėgsi, tai čia bus labai geriau. Tikrai poilsis. Ypač taigi, visi mėgėjai dirbantis, žmonės pailsėkit, ta prasme, mėgėjas, tai mėgsta bėgti, mėkit, ta prasme, nekit per prievartą. Jo, nebūtina nespauskit savęs. Nebūtina prabėgti šiandien 10, jeigu šiandien nenori, bėg kitą dieną. Ir tada tikrai bėgimas taps malonumu, o ne kančia ar mitais apipinta kažkokia veikla. Tinkamas tempas, tinkama valinė, tinkamos treniruotės, viskas žingsnis po žingsnio reikia daryti. Žingsnis po žingsnio, iš lėto ir nežiūrėt, nesigėdint eiti, jeigu nepabėgi, ir nesigėdint bėgti lėtai, nes kam užspaudžia šoną, tai tikriausiai bėga šalia kokio draugo, kuris jau treniruojasi galbūt ten metus laiko, tai tiesiog nesigėdint savęs, kad tu nesi tokio pačio lygio, nes mes visi esam skirtingi ir pasiekti savo tikslą siekti, ne kažkieno kito. Apie tikslus. Dar kartą sugrįžtam. Koks Milda tavo tikslas, koks Monika tavo tikslas, galbūt, kad apibendrintume visą šitą pokalbį? Mano asmenis artimiausias tikslas tai yra Rygos maratonas ir jame įvykti pasaulio čempionato normatyvą. Tai pats artimiausias, pats tikriausiai labiausiai noriu ir šiuo metu apie olimpiadą galvoju apie pasaulio čempionatą. Tačiau nenoriu ten kažkokiam įvykiam už akių užbėgti, bet tolimasis tas tikslas olimpiada, kaip ir kiekvieno sportininko svajonė, sudalyvauti didžiausiam, nežinau, tokiam renginiai, kuriam renkasi visas elitas. Tai tolimasis, tai netoks jau tolimasis, tai jau kaip ir arti, bet pas artimiausias Ryga, Rygos maratonas ir tuomet jau
Supratau. Atspirtis. Monika? Mano tikslas tai pasaulio čempionatas ir olimpiada dabar belieka, o tokių artimų nėra. Dabar dirbti, išlikti sveikai, rehabilituotis, sustiprėti, nes va, traumas vis kokios lydi, tai va, sustiprėti. Nes svarbiausia sveikai išlikti, ne? Realiai, aš kai sakau, dievulė, duok man sveikatos, visą kitą padarysi pati. Visą kitą pati padarysi, tikrai. Man tik leis bėgioti, kad be traumų. Monikai dabar tik tai, va, jinai garantuota, tai savo pasaulio čempionatė bėgs, tai jai to kažkokio streso nėra, tai gali būti rami. O man toks gaunas, kad didesnis, nu, tikslas, jau grinai tikslas, o Monika jau tiesiog Aš jau savo jau tikslas pasiektas, jau yra pasaulio čempionatas. Iki pasaulio pasiekus, aišku, po pasaulio jau vėl kiti dalykai, kad tikrai pakliūti į olimpiadą. O tam pasaulio čempionate kažką tai vat, irgi apie rezultatą, vietą jau galvojai. O geresnė tai, pozicija. Kiek su treneriu šnekėjom, tai kad pozicija svarbiau, ne? Paukštesnė vieta, rezultatas vėl klausimas, kaip oro sąlygos leis jį pasiekti, bet kuo aukštesnė vieta. Tai tokie tikslai. Čempionatuose vietos, tai kaip ir olimpiadai tikriausiai vietos, nes... daugiau tokis laimės. Supratau, bėgate ilgai jau, nežinau, 15-16 metų tikriausiai, jeigu taip paskaičiuot. 14. 14. Aha. Tas bėgimas, ką jums davė, arba kas, ką jums reiškia tas bėgimas? Nu, Monika. Aš tai, nežinau, aš tik įsikau, aš tai save taip išreiškiau, man tokia saviraiška, mano maloniausia veikla, nežinau, meditacija, viską. Ne, aš kitaip ir neįsivaizduoju, iš tikrųjų. Ir aš, kai pagalvoju, kas nors man prieš 15 metų sakytų, kad tu čia bėgsi, aš taip, man taip, ką, nu, buvau aktyvi, bet ten, kad bėgsi, kad taip čia užkabins tas bėgimas, gal nebūčiau pagalvojus. Tai man tokia saviraiška, man patinka procesas, man patinka bėgti, man patinka siekti tikslo. Iš esmės, taip pats procesas labai patinka bėgti, ruošti, siekti, pakentėti kažkur, nu, toks tai va. Man bėgimas irgi savotiška meditacija, ypač jeigu kažkoks krosas arba ten, nežinau, kažkoks lengvesnis prabėgimas, tai jeigu gera nuotika prabėgi, ten labai smagu, jeigu bloga nuotika, jau lauki, kad greičiau prabėgti, tada nuotikas reguliuoja. O taip pat patinka procesas pats, kad va, kažkokia yra iškeltas tikslas, su treneriu pasiderinti tikslą, išsikeli tikslą, jo sieki, kryptingai kažką darai. Ir tiesiog visą laiką galbūt aš norėjau pasižiūrėti arba... visada siekiau to, kad pamatyti, kaip gyvena profesionalų sportininkai. Man visą laiką buvo įdomu, kaip iš tikrųjų profesionalai ruošiasi varžybom, kur važiuoja, ką pamato. Ir nu, va, tok man buvo įdomu labai. Tai visai smagiai čia kaip ir gyvena. Truputį tas rojas įdėmė. Jo, jau, ta prasme, kojos jau kaip ir tam tarpė. Tai iš to kažkokios siekimybės, kad ten pinigų uždirbti nėra, bet labai smagu, kad palaiko, labiausiai smagu, kad palaiko šeima ir kad tu gali save išreikšti bėgime. Supratau. Ačiū labai, kad atvykote pas mus į studiją. Šiandien pas mus buvo bėgikės dvynės Milda ir Monika. Labai malonu. Ir ką, gerbiami Delfi TV žiūrovai, kviečiame jūs nepamiršti, kad lauke šilta. Galite imti sportbačius, traukti ir, kaip sakoma, pabandyti tą bėgimą, kuris atpalaiduos, išvalys ir galbūt padės toliau žengti gyvenime. Sėkmės iki kitų susitikimų.